krepšinio gerbėjai, kviečiame jūs į Kėdainius, jūsų ekranuose Kėdainių arena ir čia šiandien. Žalgiris tęsia ataką, Grigonis iš toli ir trys Mariaus taškai. Galiu pralaimėjau balansą, turi Klaipėdos Neptūną, 6 pergalės, 12 pralaimėjimų. Čia ar vienas tritaškis, Juliaus metimas. Greita kontrataka, niekas nepadėjo, Barefieldas laikosi iš tie šeimininkai. 2-2 ir Rubitas iš viršaus labai prasta nevežė gynybą, prie nusileido Kėdainiškiai. Pats galėjo Gintvainis atakuoti, tačiau čia irgi geras variantas. Pernys buvo skirtas Jokubaičiui, nepataiko Rokas, bet šeimininkimas. Iš to paties taško dar kartą ir Tauras Melaknis. Petriu Pečilionį ir tapti daugiausia taiklių tritaškių metimų atlikusių lygos žaidėjų. Barefieldas. Automatiškai mažiau laiko lieka pozicinį. Atakai! Ketvirtąją dieną. Oi. Tik pagyriau, iškart klaida ir žaibiška bausmės. Dabar jau reikia improvizuoti. Jakubaičio reidas. Ir kaip gražiai užsuko kamuolį iš kitos krepšinui. Pasiaukojimai žaidė ir Vasturėje, bet kamuolį pačiumpa Kazakauskas. Ir joj, rizikingas buvo perdavimas, netikslus Kazakausko klaida. Ir pabėgęs Jokubaitis deda iš korti veržiasi pro Gebeną ir Martino blokas. Kaip nelengva įveikti Žalgirio gynybą. Korti. Ir susitvarko šį kartą. Kiek netikslus buvo Montgomerio perdavimas Hukurtyje, tačiau pastarasi. Padeda Barefieldui uždaryta galinė linija. Nu, greitai. Greitai bėga su kamuliu. Šiek tiek į žaidimo šlubuo ir žalgiriečių taiklumas. Žingsnių reikalavo Kėdainiškiai. Jau du varžovai. Blogai suvaikšto kamulis. Kaip lengvai žalgiriečiai. Protingai išsidėstę perdavimą, kurie nevežia krepšikai, gera perdavimo kultūra. Kolaidzakis Vasiliauskui iš viršaus leidžia ir Rubitas pasižiūrė atgal, duoda kamuolį Jokubaičiui ir perimtas kamuolys Jokubaitis dar kartą iš viršaus. Na, šiek tiek dabar šuolio pritruko, norėjo įdėti nusisukęs 10 taškų. Rytas Keilas sveikina Martiną Šilerį. Nevėžiusi nertingiau priešinosi grėsmingiams varžovams tik pirmajame kelinyje. Vis dėlto žalgiriečiai kaip ir Kaune nušluoja, sutriuškina varžovus. Galutinis rezultatas 78-47.